antra pagal dydį arktinė užtvanka pasaulyje. 270 metrų. Engūrio užtvanka vadinasi. Einam maudytis į Saros upę. Ten kraštas yra susilieję su šaltu upės vandeniu. Ir vanduo tiesiog pasidaro labai šiltas. Priekyje matosi karštas Sieros krioklys. Visas garuojant. Atvažiavome į Martvilio kanjoną. Dabar einam ten. Įėjimas kainuos be 17 larių. Taigi padalinti iš 3. Apie 6 eurų. Štai yra kur pavalgyti, kavinės. Pilna suvenyrų, vaisių. Atėjom prie krioklių. Dar vienas numeris Kutaisi, viešbutyje Old Town. Štai kabo du chalatai, tokia kabykla. Štai čia vonios kambarys. Visai neblogas. Veidrodis. Kriauklė. Štai taip. Švaru gražu.
Einam toliau. Veidrodis. Nu, štai šį čia. Toks nemažas kambarys. Ne tris lovos. Bet aš čia karaliausiu vienas. Toks televizorius. Kokios lemputės. Čia spinta su veidrodžiu. Paveikslas. Štai kokie. Salas rašomasis. Ir dar vienas kambariukas. Visai neblogai. Štai peleninė. Rūkantis gali parūkyti. Ir vaizdas pro langą. Pats centras. Tai taip. Sustojam. Štai vakarienė prasideda tokioj salėj. Okay, įdomus stalai. Taip, du pasildomi žmonės. Čia pačioj šienas bus parų. Kutėjusi prekybos centras. Viskas netoli namų.